nepaprastai jaudinantis. Ir turbūt aš galiu tik pakartoti, man rodos, Navako žodžius, kuriuos jūs cituojate, kad apie didelį kančią ir didelį skausmą geriausia kalbėti per poeziją. Ir tą daro mūsų šiuolaikiniai poetai. Aš apie poeziją kalbės turbūt visi čia jau žinovai ir tyrinėtojai. Aš blogai matau, todėl labai gerai skaityti. Man perskaitė Indrė visą knygą. Mane iš karto jį labai sujaudino. Ir man norisi jam padėkoti už tokį jautrumą. Tarp kitko šitas vienuolynas, kuriame slėpė Baką ir kitus žydus, tai buvo mano gimnazija. Ten buvo Salomėjos Nėries gimnazija po karo. Ir aš ten vaikščiau kiekvieną dieną, eidavom per Šventos Kotrynos bažnyčius, taip sakant, per ten tokius durys, vartai buvo. Ir eidavom į mokyklą, ten buvo mūsų klasės. Bet aš nieko nežinojau apie tai, kas ten buvo, man niekada niekas nieko nepasakojo. Ir todėl mane dar ypatingai irgi sujaudino, kad kas sužinojau. Linkiu jums ir toliau visokiojopos sėkmės, esu jums be galo dėkinga. Taip pat esu labai dėkinga tiems žmonėms, kurie prisidėjo. Visų pirma, Mindaugui Kvietkauskui, kuris yra toks jautrus šito klausimu ir labai daug padeda, kad žydų paveldas gyvuotų. Noriu padėkoti Tomui Venslovai už vertimus, už puikius, už visada palaikymą. Visiems dėkoju. Ir linkiu ir toliau jums, kad ta knyga tikrai sklistų po pasaulį. Labai jums ačiū.